Tęsime laidą. Onkologiniai ir živ pacientai sako, jie prioritetinė tvarka gali skiepytis nuo koronaviruso, tačiau dalis skundžiasi iki šiol negavę kvietimo pasiskiepyti, kiti informuoja sulaukiantys besidubliuojančių kvietimų ir iš juos gydančios centrinės įstaigos ir iš savo šeimos gydytojo nuo savoje savivaldybėje. Apie organizacinės vakcinavimo sistemos spragas kalbame su Nacionalinio vėžio instituto gydytoju onkoimunologu Mariumi Stroga ir Alytaus miesto meru Nerijumi Cesiuliu. Sveiki. Pone Strioga, noriu jūsų pirmiausiai paklausti apskritai, ar turite savo vėžio institute jau kažkokį konkretų skaičių, kiek onkologinių pacientų jau jūsų institutas, jūsų medikai yra paskiepę, nesvarbu, kurioje savivaldybėje gyventų? 840 žmonių šiai dienai yra paskiepyti. Pone Strioga, ar jūs pastebite, ar sistemoje kartais matoma na, toksai dviprasmybės ir besidubliuojantys atvejai, kai žmogus pasimeta, jam siūlo skiepytis štai ir jo, tarkim, onkologinę ligą gydantis gydytojas ir jo, pavyzdžiui, poliklinikos šeimos gydytojas? Pačiam nacionaliniam vėžio centre tokiu atveju kaip nebuvo, bet šiaip yra tokiu atveju tekę girdėti ir čia belieka kliautis, kad laiku tada yra suvedami duomenys į sveikatą, jeigu ir šeimos gydytojas tą būtų padaręs, mes galėtume matyti. Ir kitas dalykas, kliaunamas iš žmogaus, na, geranoriškumu ir pasakymu, kad jis vakcinuotus, nes faktiškai vakcinuotis kelis kartus ir ypač jeigu tai būtų skirtingos vakcinos, nebūtų jokio tikslo. Tai tikėtina, kad žmogus, jeigu jis būtų vakcinavęs, jis gavęs vakciną vieno įstaigo, jis tikrai neturėtų ir reikia manyti ir nenorėtų kreiptis į kitą, kad gauti pakartotinai, kas yra visiškai netikslinga, jam jokios naudos neatneštų. O pavojaus? Pavojaus irgi neatneštų, bet esančiomis sąlygomis, kai dar yra vis tik tai mes neturim to masinio vakcinavimo ir kai vakcinų kiekis yra prieinamas, tai būtų labai toks nu, negražus poelgis. Ir ypač žmogus, sergantis onkologinė liga, manau, empatijos kitiems tikrai turi, nes jie patys žino, kad jų situacija sudėtinga ir tiesiog tokiu grubių nesažiningų būdų iš kažkieno paimti vakciną, kuri tau jau jokios naudos neturės, tai būtų tikrai netikslinga. Be to, jeigu būtų antro, tarkim, pacientas būtų gavęs vieną vakciną ir jis galvotų, gausiu antrą. Tai su vakcinacija yra taip, kad yra priklausomai nuo kompanijos, antra dozė turi būti skiriama po 3 arba po 4 savaičių. Tai jeigu paskiri vėliau, nieko. Bet jeigu yra antra dozė paskiriama anksčiau, tada imuninio atsako vystymas jis yra sutrikdomas, išbalansuojamas ir tokiu atveju gali susidaryti nepakankamas imuninis atsakas. Tai šiuo požiūriu, jeigu bandytų taip nesažiningai kažkas gudrauti ir dar gautų papildomą vakciną, dozę, galbūt net ir kitos kompanijos nepraėjus tinkamam laikui po pirmos dozės, tai gali turėti ir neigiamą poveikį besivystančiam imuniniam atsakui ir nepilnavertišką susidariusį vėliau apsauginį imuninį atsaką, kurio mes tikimės po vakcinacijos. Bet iš šio jūsų atsakymo atrodo, kad tos sistemos spragos visgi gali na, būti ir kenksmingo žmogui, ta prasme, kad tiesiog jis negausi tinkamos apsaugos, nepaisant to, kad tarkim onkologiniams ligoniams jos kaip tik labai reikia. Tai ar čia gali galima kliautis tik tai medikų sąmoningumu, patikrinti sveikatoje, kad tikrai tas žmogus nebuvo paskiepytas savivaldybėje. Na, reikia suprasti, kad tai dažnai gali būti ir kaimiškų vietovių ir tikrai labai garbaus amžiaus žmonės, tie jūsų pacientai. Bent jau pas mus, kurie atvyksta, tai sveikatoje yra patikrinama. Ar šeimos centras, kuriame tai buvo įvykdyta, laiku suvedė tuos duomenis? Na, čia jau yra kitas klausimas, tai saugikliai yra du. Duomenų patikrinimas sveikatoje, pirmas, antras dalykas paties paciento apklausa ir pasakymas. Tai, sakau, nu, nesinorėtų tikėti, kad šiuo atveju pacientai bandytų gudrauti ir meluoti, nes nebent patys prisigalvotų kažkokių iš to naudų, bet naudos iš to nebūtų jokios, potenciali žala yra galima. Bet taip, jeigu būtų centralizuota sistema, kur po kiekvienos vakcinos būtų privaloma įvesti duomenis ir centralizuota nacionaliniu mastu sistema, tas būtų labai paranku ir tas turbūt ir tos maišaties neįneštų ir galbūt nebūtų ir pacientai kartais kviečiami iš kelių įstaigų, jeigu tarkim šeimos gydytojas atsidarė sistemą, matytų, kad pacientas, kuris tuo metu gydamas ar stebimas per pirmus 2 metus nuo onkologinės ligos, kad jis jau yra vakcinuotas, tai centralizuota sistema būtų didelis privalumas. Pone Strioga, dar noriu jūsų paklausti, o ar yra pacientų, kurie pagal viską kaip ir turėtų gauti prioritetinės tvarkas skiepą, bet ir jūsų ir galbūt savo gydytojų klausia, kodėl dar su manim niekas nesusisiekė.
Žinot, kiekvienas nori gauti kuo greičiau, tai yra tos dozės visos irgi ne iš karto pristatomos. Tai taip, tie žmonės yra informuojami apie galimybę, kad jiems bus ta galimybė, neretai nėra nurodoma dar konkreti data, tada jau derinamės vėlgi, jeigu gaunamas aktyvus chemoterapinis gydymas, reikia su gydytoju aptartų, kada yra pats tinkamiausias metas vakcinuotis. Tai savaime aišku, kai yra paskleista ta žinia, kad tai yra prioritetinė grupė ir bus, bet na, nėra, kad būtų tiek, kiek šiuo metu yra onkologinių pacientų, kurie patenka į prioritetinę grupę, kad tai dienai būtų pristatytas visas dozių skaičius. Tai tą pačią, net jeigu ir būtų jisai pristatytas, vis tiek per tą pačią dieną nesuvakcinuotum, vis tiek tai užtruktų ilgiau. Tai galbūt žmonės yra nekantrus, bet kadangi tai yra prioritetinė grupė, jie bus visiems bus informuota ir visi bus vakcinuoti. Kad ar truputėlį vėliau, ar truputėlį anksčiau, čia yra kitas klausimas, bet didelės žalos ar įtakos. Tas neturėtų daryti ir dėl to žmonės neturėtų nerimauti ir turėti bereikalingo streso. Niekas vakcinų neslėps, negudraus. Pone Cesiuli, kas bus informuota. Mes patys to suinteresuoti esame. Pone Cesiuli, jūsų noriu klausti, savivaldoms yra palikta na, teisė ir pareiga taip pat skiepyti savo rajonų gyventojus. Ar jūs susidurėte su tokia painiava, kad tarkim jūsų šeimos centrai, medicinos poliklinikos nori paskiepyti, bando susisiekti, pasirodo, kad žmogus galbūt jau laukia kitoje įstaigoje arba net buvo paskiepytas? Tai žinote, tai pirmiausia, kad jeigu žmogus gauna ir vieno ar kitoje vietoje pasiskiepinti, tai čia žmogus, aš manau, tai džiaugiasi, nes gali pasirinkti arba vieno arba kitur. Tačiau mes turime tokių atvejų, galbūt net ir daug, porą atvejų, kurim skundą, kad nėra galimybės paskiepinti nei vienur, nei kitur. Tačiau savivaldybės specialistai bendradarbiauja ir tiek su vėžio centru, tiek su Kauno klinikomis ir šitoje vietoje tikrai randame sprendimus ir tikrai žmonės yra paskiepinti. Tai iš tikrųjų turime kitų galbūt problemų, kad, pavyzdžiui, į vyresnę asmenų grupę, kur vyresnė 80 metų. Siūly, dėja, turiu jūs pertraukti, todėl kad tiesiogiai iš vyriausybės prasideda premjerės Ingridos Šimonytės spaudos konferencija. Mes ir vėl sveikiname su Alytaus miesto meru Nerijumi Cesiuliu. Pone Cesiuli, atsiprašome, nutraukėme jūs, bet jūs tuomet sakėte, kad nematote labai didelės problemos tarp to, jog ir, tarkim, centrinės gydymo įstaigos Vilniuje ar Kaune nori skiepyti, tarkim, onkologinius pacientus ir savivaldybės. Bet užsiminėte apie kitą dalyką, kad vienas iš trijų užsirašysių pasiskiepyti bent jau jūsų mieste netvyksta. Kodėl, kokias priežastis dėl to matote? Iš tikrųjų, pastebėjome, kad vyresni asmenys nei 80 metų, kuriems yra dabar prioritetas skiepintis, vienas žmogus iš trijų netvyksta tiesiog skiepintis ir tai padarėme mažą tyrimą, kalbėdami su tais pačiais žmonėmis, kodėl jie netvyksta, kokios priežastys. Tai vienas iš tų dalykų, kad tarkim žmogus tą dieną prastai jaučiasi, nes vis tik vyresni žmonės turi ir kitų gretutinių ligų. Dar viena iš priežasčių, kad žmogus persigalvojo arba turi tarkim, tam tikrų minčių apie vakcinos poveikį ar veikimą, nes pastaruoju metu internetinėje erdvėje ir televizijoje yra įvairių apie tam tikras vakcinas epitetų. Tai šitoje vietoje, tačiau dar vienas pagrindinis dalykas, kuris mums ir net negalvojam, kad tai galėtų būti, tai žmonės netvyksta, kai mes įmesinčiame SMS žinutę, kad tarkim, mes sulaukime tą dieną, dar tą valandą. Žmogus, kai kurie žmonės net nemokas perskaityti SMS žinučių. Jie naudojasi tik paprastuoju telefonu arba naudojasi mobiliuoju telefonu, tačiau žinučių net neskaito. Tai šitoje vietoje bendradarbiaudami su Raudono kryžiu, skambinam tiem žmonėm, informuojame apie laikus ir jeigu nepavyksta, tarkim, su tuo laiku arba žmogus netvyksta, mes pergrįžtumėm į kitą laiką. Tai šitoje vietoje aš manau, kad mes bandom ieškoti visų galimybių, kaip to žmonės vyresnius, tik dabar pagal prioritetą, nei 80 metų, paskiepinti ir kad jie jaustųsi saugus. Kokią dalį 80 mečių esate jau Alytuje paskiepę? Iš tikrųjų, tai lygtį planuojame, kad jeigu ir toliau taip seksis gerai, tai šiandien ir dar truputis liktų rytoj ir praktiškai mes jau baigtume 80 metų skiepinimą. Aišku, yra išimčių, yra žmonės, kurie dėl ligos, kitų priežasčių prašo tai vėliau šiek tiek tai taip, bet didžioji dalis 90% būtų paskiepinta, ką mes planavome paskiepinti, įskyrus tos, kurie atsisako visiškai, tai būtų paskiepinta pagal vakcinų kiekį jau rytoj baigtume.
Jeigu tiek nemažai žmonių netvyksta, ar turite schemą, ar nėra taip, kad kai kurios vakcinos, būtent, tarkim, Pfizer, kur yra reikalingas tam tikros laikymo sąlygos, kad jos nepradingtų kažkokio laisvas sąrašas, gyva eilė, norinčių jų greitai atvykti, galbūt asmenų turite? Tai iš tikrųjų kol kas neturime problemos, bet mes esam kalbėję, kas būtų, jeigu būtų, tai tikrai yra sąrašai, prioritetiniai sąrašai, kuriuos mes galėtume skiepinti, taip pat pedagogai, kurie galbūt irgi alytus, galbūt kandidatuos į vieną iš tų mokyklų, kuri galėtų būti eksperimentinė, kur galėtume pradėti veiklą ir stebėti tam tikrus duomenis, ką daro Vilnius. Tai šitoje vietoje mes esame, turime minčių ir tikrai galvojame, kad Alytuje vakcinos neprapuls, įranga yra, tik tai, kad jų gautume užtiktinai ir yra kitos prioritetinės grupės, kurie paskiepinti vyresni 80, yra žemesnės grupės ir panašiai. Tai šitoje vietoje tikrai rasime sprendimus ir tikrai vakcinos neprapuls. Dėkui Jums, Nerijus Cesiulis, Alytaus meras.